metu mes esame pakeliui į Lavoriškes, kur Dagnė mane paliks 2 savaitėms ir aš tenai bandysiu išgyventi. O jeigu rimtai, tai sėsiu ant dviratuko ir bandysiu keliauti aplink Lietuvą. Ne visai palei jos perimetrą, bet kuo arčiau jo. Ir žiūrėsim, kaip mums seksis, kadangi temperatūras pranašauja iki 34 laipsnių. Tai gali viskas taip nutikti, jog aš dar šiandien vakare gulėsiu savo patogioje lovoje ir ilsėsiu po žygio. Bet jeigu vis dėlto taip nenutiktų, tai mūsų laukia apie 2 savaitės kažko įdomaus, kažko kitokio ir tikėkime, kad kažko smagus. Ką, atvažiavome į pradžios tašką, vis dėlto ne nuo Lavoriškių pradėsiu nuo Kenos, bet jo, dabar nusiemam dviratę ir į kelią. Tikau jau bimbalų su mane sukanda. Ir tai manęs laukia 2 savaitės. Nu ką, į kelią. Jei viskas būtų taip paprasta. Turime 2 galinės tašės, 2 priekinės tašės ir dar palapinės su batais. Bandysim sutalpinti viską. Pirmas techninis nesklandumas. Atkeliavome 40 minučių iki Kenos ir prisiminiau, kad timpos, su kuriomis tvirtinsiu daiktus prie bagažinės, liko Rusija. Tai dabar 40 minučių atgal iki namų ir 40 minučių atgal iki čia. 2 hours later. Neprireikia ne 2 valandų ir mes jau turime 4 timpas. Tai dabar pakuojuosi ir tikiuosi, kad iš tikrųjų pradedu savo kelionę. Visi daiktai sukrauti ant dviračio. Dviratis eilinį kartą sveria 40 kg be paties dviračio. Tai atkelti vos išeina. Nu, bet aš kitaip nemoku. Vakar susidėjau daiktus, viskas svėrė iki 30 kg ir labai savim didžiavausi, bet tada iš ryto dar galvoju, reikia ir biškį vietos, dar paimsiu tą, o to vandens prisipyliau, tai dabar jau apie 40 svėrė. Nu ką, į kelią, tikiuosi neperkaisti. Ta Dagnė, pasimatysim po 4 savaičių. Važiavome Medininkus, pravažiavau Medininkų pylę, į vidų nevažiavau. Jo, dabar privažiavau Juozapinės kalną, pagalvojau kilometras nuo mano maršruto, galvoju, reikia pabandyti. Tai va, turime kažkokį tai kalniuką, lipo ant Juozapinės kalno. Pasirodo nebe aukščiausias tas kalnas mano, kadangi geografinės žinios yra maždaug 2004 metų senumo. Tai aš vis dar maniau, kad jis yra aukščiausias, bet pasirodo 2006 metais kažkur netoliese atrado dar vieną, šiek tiek aukštesnį, 1 metrą aukštesnį kalną ir jį pavadino labai originaliai aukštuoju kalnu. Tai va, bet aš manau pasitenkinsiu Juozapinės, kadangi, kaip ir sakiau, mano žinios nors ir pasenė, bet jo sako, kad jisai yra aukščiausias, tai man jisai tiks. Norit, aš jums parodysiu, kaip atrodo baltarusiški algirdai. Nu ką, by, Baltarusija ir girdai. Algirdai, baltarusiški algirdai.
kas tai Baltarusių pusėje tunų. Tai arba tuoj bus karas, arba šiek tiek labiau tikėtinas variantas, kad tuoj bus lietus. Įvažiavau iš Alčininkos, pradėjo lyti ir panašu, kad važiuoju į debesį, tai geriau neturėtų būti. Šiaip reiktų kažkur stabtelti, biškį luktelt, bet visiškai nėra niekur, kur būtų galima pasislėpti. Bandau kažko ieškoti. Paskutinysis didelis miestelis ir būsiu pasiekę šiandienos tikslą, tai pravažiuojam Eišiškės ir pradedam ieškoti nakvynės vietos. Beveik 100 km numinta. Eišiškės už mūsų, kaip ir didžiulis juodas debesis, tai tikiuosi, kad jisai nueina nuo manęs, bet aš abejoju, man atrodo, kad eina tiesiai ant manęs. Tai būtų gerai nelabai uždelsti su nakvynės vieta ir spėti pasistatyti palapinę iki pradės lyti. Pačias Eišiškės pasirodė pakankamai nedidelis miestukas, tai tiesiog važiavau ir pravažiavau, kaip ir daugelį kitų šioje kelionėje miestelį. Šokau į kažkokį žvirkelį, kuris veda link kažkokių tvenkinių. Dedu visas jėgas, bet nemanau, kad man pavyks pabėgti, nes kelias tragiškas. Labai sunku važiuot, labai daug parkų. Tai va, bet bandau, nepasiduosiu. O, blemba. Nu. Man atrodo, visai realistiška mašyčia. Reikia staigiai statyti. Nu, beveik sausas išlipau. Pritrūko poras minučių, bet didžiąją dalį lietaus gal atlaikysiu. Šiaip palapinę pasistačiau labai blogoj vietoj. Visiškas nuolydis, medžių aplinkui krūva. Biškai baisu per audrą. Bet, nu, nėra ką daryti dabar. Einam, aš jums parodysiu kai ką. It's the tallest sound, the damn smallest crowd, but the hearts break loud. Far from ever feeling lost with me, I'll push you back towards Atlantic. Šiai kelionėje įsigijau dujinį degiklį, tai bandysime išsivirti su juo davinį. Nusipirkau greimdį vėl. Iš tikrųjų labai patiko. Šį kartą jau negavau dovanų, tai įsigijau savais pinigais ir jo, aš manau, kad tikrai ir maistinga, ir skanu, ir bus puikiai vakarienė. Kaip matote, su dujiniu degikliu iš tikrųjų yra viskas daug paprasčiau. Tiesiog užsukai, užkūriai
ir veikia, nieko nereikia kaitinti. Tai man iš tikrųjų paliko gerą ir didelį įspūdį dujinis degiklis. Ir manau, kad bent jau Lietuvos kelionėm naudosiu nuo šiol būtent tokius. Tolimesnėms kelionėms galbūt benzininis turi daugiau prasmės, nes benziną visur gausi. Tokias dujas turbūt yra sudėtingiau šiek tiek gauti. Ypač Tadžikijos kaime kur nors. Tarp kitko, dujinis degiklis užvirė per porą minučių gal. Kažkas neįtikėtina. Man benzininis net ir litrui vandens tikrai virdavo kokias 5 turbūt minutės minimum. Jeigu nedaugiau sužavė, nes iš tikrųjų vos spėjau nueiti prie ežero pasižiūrėti saulėlydį, grįžtų jau verda. Tai, žodžiu, įspūdinga. Jeigu neklystu, tai išvažiavo paskutiniai žvejai. Ir ką, lieku aš vieną šitam tvenkinį. Na, o jei jau liekome vieni, tai tada reiškia galime eiti valgyti, tada niekas neteis ir netimžs. Tai va tiek to buvimo vienam. Skanaus. Coconut curry and rice. Nu ką, pavalgyt pavalgiau, saulę palydėt palydėjau. Praktiškai metas kaip ir miegot. Tai iš tikrųjų diena, aš sakyčiau, kaip pirma diena buvo visai nebloga. Aš bijojau, kad gali būti blogiau. Aš labai bijojau to karščio. Jis buvo sunkus, bet, nu, pakėliau, nenumiriau, tai jau yra neblogai. Ką rytojus atneš, na, bus matyti su laiku matyti, bet iš principo bent jau prognozė žada tą patį karštį plus lietų. Nuo pat ryto turėtų pilti lietus, tai pasižiūrėsim, kas čia gausis. Nu, bet iš principo aš esu optimistiškas, aš tikiuosi, kad man pavyks įveikti šį iššūkį ir kad iš tikrųjų ne tik įveikti, kas yra turbūt svarbiau, tai pasimėgauti tuo įveikimu. Tai aš esu įsitikinęs, nu gerai, įsitikinęs gal šiek tiek per stiprų žodis, bet aš bent jau esu viltingas, kad man tai pavyks padaryti. Tai va, ačiū už jūsų dėmesį, o dabar labanakt, labanakt vaikčiai. Iki rytojaus, tiksliau.